šitą patraukiu, pašalinu tiesiog šlapią molį, kad liktų toks neutralus, ant kurio aš galėčiau dėti kniupščią kitą koklį. Nes jeigu aš prie tokio pridėsiu, jis prilips labai stipriai. Pradžių praslidinės, tai čia tas minkimas toks durnavotas. Dėl pirštinio? Bet aš nenoriu nusimaudinėti kiekvieną kartą, nes dar sudėtingiau vis. Koklis, kuriam darysiu kakliuką, įsistatytų tiksliai. Čia šiaušeklis, jisai tiesiog kaip labai tanki šakutė būtų. Tai tokį užtenka pabraukti, nereikia braukyti niekaip ten, nereikia badyti skilučių, kaip kiti daro, tiesiog parbraukim ir viskas bus gerai. Kartu būtų geresnis sukibimas ir to jau kaip ir užtenka. Prikabinu, prilipdau, virpindamas šiek tiek, kad išeitų visos oro pūslelis, jeigu jos ten netyčia susidaryti norėtų. O kam tas kaklelis reikalingas? Kaklelis bus reikalingas. Jisai senuose, autentiškose gotikiniuose kokliuose jo nebūdavo, bet kakliukas šitas bus daromas tam, kad šiek tiek tvirčiau susikabintų koklių nugarėlės. Ką dabar darai? Nupjoviau, išlyginau ir dabar baigsiu formuoti šitą kakliuką. Kakliukas turėtų būti su užsirietimais tiek į šitą pusę, tiek į vidų. Ir tai daroma tam, kad paskui, kai bus susidės keli kokliai vienas šalia kito, kad kakliukus galima būtų tarpusavį sukabinti. Šitai va, vienas su kitu. Todėl čia yra toks užkarbėlė, užkarpa. Nu va, su šituo kaip ir baigta.
Pasitikrinam ar centre, lyg ir centre. Čia labai kažko idealiai nieko čia labai nereikia. Ir pavirpinu, padrebinu šiek tiek, kad geriau priliktų. Šiek tiek pritrūko. O nupjaunama tam, kad sulyginti, ne? Ir pjauti galima pagaliuku ar peiliu. Galima pagaliuku. Pagaliukas kaip ir geriausiai pjovimui, nes galima pjauti metaliniu įrankiu, bet metalinis kažkiek labiau limpa prie molio. Galima pjauti siūlų. Geriausia yra, aišku, iš viso nepjauti, o iškart padaryti gerai, kad nereikėtų pjauti. Bet čia, kaip sakoma, nėra žiedimo konkursas, mes darom kaip paprasčiau. Ir matot, suformuoju aš šiek tiek viršų platesnę ir reiškia sienelė keliauja tokia, o paskui išplatėja ir užsidaro. Ir išeina taip, kad mes toj vietoj, jeigu čia va kišim arba vielą arba skardą ir bandysim su kitu kokliu sukabinti, šita va viela nenorės taip lengvai įslysti. Jinai jau laikysis, užsikabinus. Ir taip kokliai bus viens prie kito. Krosnis apvali. Pradžių šonus gerai priklijuoju, o tada jau viršų derinsiu. Nes jei nepriklijavus pradėsim viršų derinti, galim nuplyšti. Ar tu dar ir palygini kažkaip? Šiek tiek kartais palyginu. Iš tikrųjų, ne visada būtina čia tą tokią idealią formą daryti. Čia vis tiek
kaip sakoma, tokia pati šita montavimo specifika yra. Ir kiti kokliai, jie tokie, kaip sakoma, dalis čia rankom sudurta, tai jie gali būti šiek tiek tokie virpantis, netolygaus silueto, ne visiškai tikslus. Iš tikrųjų, tas šiek tiek kartais asimetriškumas, toks nedidelis ar kreivumas, tai jisai nėra trūkumas, yra geriau kartais mūryt, nes koklį mes tada parenkam pagal situaciją. Jeigu krosnyje mums atrodo, kad jisai šitaip geriau guli, tai mes šitaip ir dedam. O jeigu paaiškėja, kad va šitai va geriau, o čia va šiek tiek kreiva, mums yra tik pliusas.